Sveiki, su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios ir trumpai, ką matysite šiandien. Šiandien minima pasaulinė regėjimo diena. Sunku pratybose, lengva gaisre. Šią savaitę Danų įmonėje vyko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos praktiniai mokymai. Vieno mygtuko sistema, kuri įdiegta atokiose sodybose gyvenantiems senoliams, mūsų krašto savivaldybės rūpestis. Lepaitės lopšelio darželio bendruomenė mokosi mylėti ir paukoti be šeimininkų likusiems kačiukams ir šuniukams. Visi surinkti papildai maistas iškeliaus į Kaune įkurtus gyvūnų globos namus 5 pėdutės. Šiandien minima pasaulinė regėjimo diena. Deja, tačiau akių ligų susirgymais besiskundžiančių žmonių per pastaruosius metus nemažėja, o daugėja. Dėl to, ko gero, kalčiausias mūsų pačių gyvenimo būdas ir tempas. Šiuolaikinės technologijos, kurios lengvina mūsų gyvenimą ir darbą, kenkia sveikatai. Šiandien, kaip žinia, yra pasaulinė regėjimo diena, todėl mes lankomės jūsų klinikoje pakalbėti apie akių ligų susirgymus. Ir sakykite, ar per šiuos metus akių ligų susirgymų padaugėjo ar sumažėjo lyginant su praėjusiais metais? Akių ligų visą laiką daugėjo, ne tik tai šiais metais ir ypatingai penkmečio metu. Nors labai keista, kad žmonių amžius ilgėja, bet visos lygos ir tame tarpe ir akių lygos, jos jaunėja, turi tokią tendenciją. Kadangi jaunėja visa kita, kraujospūdžio pakilimai, cukriniai diabetai, žmonės riboja fizinį krūvį, kinta mitybos įpročiai, ilgas ir ypatingai dažnas darbas su kompiuteriu ir visa tai lemia streso didėjimas, įtampos, o jaunėja depresijos ir visa tai surišta su akim. O be to, keli dešimtmečiai akių ligų mokslo raidoj yra, sakyčiau, auksiniai, vaisingi labai, kadangi labai sukurtos aukštos diagnostinės galimybės, technologijos, kas leidžia ligas diagnozuoti daug anksčiau ir netgi pakeitė labai plačiai gydymo krypčių gairias. Tos mūsų akytės tokios mažos, ir atrodo tokios suprantamos, bet dėl savo labai didelės unikalios, sakyčiau, ypatingos anatominės sandaros, ypatingos kraujotokos ir labai sudėtingos skysčių apytakos, jos turi labai didelį akių ligų įvairovę. Ir būtent sausų akių sindromas, kuri mums labai vargina, jisai paplito nuo 0,5% iki 5 penkmečio laikotarpį. Antroji tokia bėda yra labai be komentarinė, 20% padidėja labai alerginių akių ligų ir be abejo trumparegystės. Trumparegystė yra daugiau paveldima, tai nebūtinai tėvai turi būti trumparegiai, gali būti ir senelių genai atsinešti, bet trumparegystė skatina mūsų dabartinis spartus gyvenimo tempas, kada vystosi labai aukštos technologijos ir mes priversti dirbti kuo daugiau kompiuterių ir nesvarbu, kaip ilgai mes prisėdėsim prie televizoriaus, prie knygos, elektroninės knygos, ar žiūrėsim į kompiuterį, dirbsim su juo, tai skatina ilgas, įtemptas žiūrėjimas į artinį objektą. Sakykite, nuo kokio amžiaus žmonės jau ima, pradeda kreiptis dėl susirgymo akių ligų? Labai gaila, kad kreipiasi ne tada, kada priklausytų. Kreipiasi daugiausia žmonės tada, kada pradeda blogai matyti toli, arba kada pradeda blogai matyti iš arti. Pagal visas normatyvas reikia žmogui kreipis 40 metų, nors jis ir gerai ir mato iš arti, ir gerai toli, nes nuo 40 metų labai plinta gliukomos paplitimas, jau 1% 40-mečiui, 52% ir taip toliau 60 jau randami 3% gliukomos. Tai yra akispūčio padidėjimo liga, kada labai klastingai žmogus nieko nejaučia, kad kyla akių spaudimas, jam akis nerausta, neskauda, nors labiausiai ištirta liga gliukomos, bet jinai lieka viena iš pavojingesnių. Dažniausiai dėl akių problemų žmonės kreipiasi gana vėlai, kai pajunta susilpnėjusį regėjimą arba skausmus akies rytyje. Nevertėtų šias problemas žiūrėti pro pirštus ir stengtis patys bent kažkiek padėti savo sielos veidrodžiui. Nei vitaminai, nei morkų griežimas neišgelbėja akių problemų. Reikalinga labai rimta prevencija, reikia laiku kreiptis gydytoją, labai sutvarkyti mitybos įpročius, yra manoma, kad
dabar didėjančių vaikų vegetarizmas tikrai net neš geros naudos akim ir trumparegystės dar labiau padidės. Kadangi vaikai, jeigu vaikai valgo daugiau angliavandenių negu baltymų, šitas santykis yra labai žalingas ir tai labai sąlygoja. Suaugusi labai didėja, dar nepaminėjau, amžinosios geltonosios dėmės degeneracijų, kada kinta centrinės tinklainės dalės, žūsta ląstelės ir joms trūksta liuteino, vitamino A, A ir C ir ypatingai omega 3. Mes nelabai mėgstam lietuviai žuvies produktus, o būtinai patartina 2-3 kartus savaitė vartoti žuvį. Tai yra mitybos įpročiai. Aišku, kenkia rūkimas, viršsvoris taip pat akim ir kraujo spaudimo pakilimai. Kas liečia apsaugą saulėje labai svarbu. Mes vėlgi nemėgstam saulės akinių. Mes Lietuva, mes esam šviesiakiai. Netgi 60%, 68% mes esam šviesiakiai ir mėlynos akis mūsų lietuvaičių yra labai pavojingas, žalingas ultravioletiniam spinduliam, kadangi ten mažai yra pigmento ir nesulaiko tų žalingųjų ultravioletinių spindulių. Vasarą, aišku, būtini saulės akiniai, ypatingai reikia pabrėžti, kad saulės ultravioletinius spindulius atspindi 5% dar papildomai kenksmingumas smėlis ir 15 vanduo. Tai jau paplūdimi prie vandens mes turim būtinai dėvėti saulės akinius apsaugant akis ir artėjant žiemai taip pat noriu perspėti, kad saulės aktyvumas akims padidėja, jeigu yra sniego žiemą 80%. Tai yra pats pavojingiausias dalykas. Aišku, žmonės nemėgsta saulės akinių, bet kurie yra trumparegiai, toliaregiai, jie nori universalių akinių, tai yra labai geri akiniai, fotochrominiai akiniai, kurie yra nuo 20% iki 80% patamsėjimo diapazone. Jie yra labai universalūs, jos galima žiūrėti televizorių, vaikščioti paplūdimi, aplinkoj bus kokie 17-20% filtro, o išėjusi saulė patamsėjimas iki 80%. Bet jie nepatartini dažnai vairuojančiams, nes jie trukdo stiklas priekinis mašinos patamsėjimo funkcijai. Respublikinėje žiniasklaidoje pasirodė informacija, kad policija dėl lėšų stygiaus nebefinansuosinti vieno mygtuko skubios pagalbos įrenginių. Prieš 7 metus policijos departamentas kartu su socialiniais partneriais pradėjo įgyvendinti projektą Būk saugus su mobiliu. Mūsų krašte šių skubios pagalbos mygtukų išlaikymas jau 4 metai kaip ne policijos, o savivaldybės rūpestis. Tad asmenys gyvenantys atokiose rajono vietovėse gali būti ramus. Įrenginiai ir toliau funkcionuos. Kiek mūsų rajone yra vienkiemių, kuriuose yra įrengta vieno mygtuko sistema? Vienkėmėse buvo įrengta 21 mygtuko sistemų, šiai dienai veikiančių yra 15, 5 mygtukai yra neveikiantis, paruošti remontui. Jie taip gan dažnai genda, tai sunku pasakyti iš tikrųjų, ar dabar paskutiniai tie 15 veikia, bet mes kol kas negavim informacijos, kad jie neveiktų. Kas finansuodavo iki šiol, sakykime, įrangos pastatymą vienkiemiuose ir jų išlaikymą? Pačios įrangos pastatymą finansavo policijos departamentas 1 metus, o po to sutartis buvo pasirašyta trišalė ir pradėjo sekančiais metais jau finansuoti Raseinių rajono savivaldybę. Tai aš dabar taip labai smulkiai neprisimenu, turbūt jau 4 metai. 4 tiksliau metai turbūt, kaip finansuoja Raseinių rajono savivaldybė šitų mygtukų išlaikymą. Ir toksai klausimas, ar jūsų nuomonė, kaip policijos pareigūno, šitie vieno mygtuko šita sistema yra pasiteisinusi? Aš turiu mintyje, kad na, jau ir senukai tikrai puikiai naudojasi mobilaus ryšio telefonais. Na, iš tikrųjų, technologijos nestovi vietoje ir aš manau, kad šiai dienai jau šita technologija yra, sakykime, pasenusi. Tai jo labiau, kad ir žmonės tobulėja naudodami mobiliosius telefonus ar kitas ryšio priemonės. Tai realiai, sakykime, turbūt reikėtų keisti jos į kažkokią tai naujesnę technologiją, patogesnę, nes jie yra
pririšti prie maitinimo šaltinių, tai yra prie elektros šaltinio, sakykime, ir jie negali būti nešiojami. Tai iš tikrųjų, manau, kad nešiojami mygtukai kažkokie, ar pavojaus signalo mygtukai, ar tie patys mobilūs telefonai būtų žymiai efektyvesni. Gal jūs pamenate, ar yra realiai kažkada panaudotas mūsų rajone tas mygtukas? Ta prasme, kad iš tikrųjų senyvo amžiaus vienkėmėje gyvenančiam žmogui yra atsitikusi bėda, jisai būtent spaudė mygtuką ir pareigūnai reagavo. Iš tikrųjų, pareigūnai turbūt, kad nebuvo gavę pranešimo, bet aš žinau, kad yra gavusi greitoji pranešimą, kur buvo suteikta pirmoji pagalba, sakyk, medicininė, vienam iš senyvo, vienam moteriškiai, tiksliau, iš senyvo amžiaus. Tai vieną tokią informaciją turim iš tikrųjų, tai eido į bendrą centrą pranešimą ir centras skirsto, ar tai policija, ar tai prieš gaisriniai gelbėjimo tarnybai, bet į policiją tokių pranešimų mes gavę nebuvom. Raseinių krašte šie vieno mygtuko įrenginiai nėra pasiteisinę. Kaip pasakojo pareigūnas, atokiose gyvenvietėse gyvenantys senoliai retokai jais naudojasi, bet to pastačius naujus įrenginius jie dažniausiai neveikdavo. Tad raseiniškiams pareigūnams juos tekdavo tobulinti. Lietuvoje nuo 2007 metų užkampiuose gyvenantiems garbaus amžiaus žmonėms išdalyta apie 500 skubios pagalbos pultelių. Sunku pratybose, lengva kare. Antradienio rytą Raseinių priešgaistrinio gelbėjimo tarnyba skubėjo gesinti gaisrą Andriušaičių kaime įsikūrusioje Danspin bendrovėje. Tiesa, pavojus nebuvo tikras. Raseiniškiai ugniagesiai gelbėtojai savo įgūdžius lavino intensyviai besiplečiančioje Danų įmonėje. Kodėl vyksta tokios pratybos? Pirmas klausimas ir antras, kodėl pasirinkta būtent šita įmonė? Na, atsakant į jūsų pirmąjį klausimą, ugniagesiai turi pastoviai tobulėti, tobulinti savo įgūdžius. Na, o ši įmonė pasirinkta todėl, kad jos apimtis paskutiniais metais labai išsiplėtė, o paskutinios pratybos buvo darytos šioje įmonėje jau keletą metų atgal. Todėl ugniagesiam tikrai labai naudinga susipažinti su naujų pastatų išdėstymu, su vandens šaltiniais ir pasirengti galimam gaisro gesinimui. Kas kiek laiko vyksta tokios pratybos? Na, čia yra mokomosios pratybos, po to dar mes šiais metais darysim vienas kontrolinės pratybas ir praktiškai į metus 2-3 kartai tos pratybos vyksta. Šiemet mes jau dalyvavome respublikinėse pratybose Laukesos durpinė, na, o dabar norime pasitobulinti savo rajono objektuose. Kalbant apie priešgaisrinę saugą tiek individualiuose namuose ar ne tiek įmonėse, ar paiso žmonės tų galiojančių taisyklių, ar vis dėlto tada, kada atsitinka nelaimė, supranta, kad na, niekas nesaugos pačiam reikia? Žiūrint į gaisrų statistiką, tai ta statistika tikrai nėra guodžianti ir šių metų gaisringumas tai yra tikrai padidėjęs lyginant su pernai metais. Taip pat galiu pasakyti, kad žmonių sąmoningumas gaisrų saugos srityje tikrai nėra aukšto lygio. Tada, kada nelaimė jau pasibeldžia į duris, tada tik žmonės susirūpina ir pradeda galvoti, ką netaip darė ir kodėl jie nesisaugojo. Didžioji dalis prieš gaisrinės gelbėjimo tarnybos specialistų jums pasakytų, kad tiek fiziniai, tiek juridiniai asmenys per mažą dėmesį skiria prieš gaisriniai saugai. Mokymai, prieš gaisriniai reikalavimai daug kur sprendžiami tik formaliai. Tačiau itin degę produkciją gaminantis Danspino darbuotojai, teigia direktorius, yra profesionaliai apmokyti. Jūs, sakykime, jūsų įmonė ar daug dėmesio skiria prieš gaisriniai saugai? Nu, tai kadangi esame didelį įmonę, tai tiesiog privalome skirti daug dėmesio prieš gaisriniai saugai, kadangi dirba daug žmonių, dideli pastatai, daug materialinių vertybių, tai mes privalom ir aišku, skirti daug dėmesio ir skiriam. Ar darbuotojų mokymas kažkoks tai vyksta, nes visgi aplinkui degios medžio? Tai vat šiandieną, kaip matėt, vyko mokymai, tai yra gal jūsų jau treti mokymai kartu su prieš gaisrinę gelbėjimo tarnybą. Esame turėję ir vidinių mokymų įmonėje su įmonės darbuotojais. Turim savo komandą, kuri turi reaguoti, vidinę komandą, priešgaisrinę, kuri reaguoja įvykus gaisrui. Taigi dirbam. Sakykime, vis dėlto grubiai valanda, dvi ar ne, jūsų darbo sutrikdo, ar neerzina tokios pratybos, nes na, vis dėlto pati gamyba truputėlį stoja?
Nu tai taip, bet kadangi tai buvo iš anksto suderinta, mes žinojom, tam pasiruošėm, susiorganizavom žmonės, susiorganizavom gamybinės užduotis taip, kad tai labai nesutrukdytų, bet to suprantam naudą to, kad jeigu atsitiks nelaimė, tai gali prarasti ne tiek. Lopšelio darželio Liepaitė auklėtiniai, minėdami pasaulinę gyvūnų globos dieną, savo ugdymo įstaigos bendruomenę skatina užjausti ir be šeimininkų likusius mūsų mažuosius draugus. Jau keletą savaičių visose darželio grupėse kabo skelbimai, kviečiantys paukoti maisto, vitaminų, beglobiams šuniukams ir kačiukams. Tiesiog iš metų į metus pažymėt pasaulinę gyvūnų dieną. Ir tik tiek, kad šiais metais mūsų pavaduotojai gimė tokia mintis, kad akciją surengti beglobiams gyvūnėliams. O mūsų viduriniukų auklėtojas visos paruošėm tokias, organizavom parodėlę nuotraukų gyvūnų ir labai jinai mums pasisekė, nes tikrai labai daug nuotraukų sunešė, o nešė čia visi. Įsijungė tiesiog visa darželio bendruomenė. Ir tikrai nuostabi paroda, o kas apie tos maistelį, tai buvo aukojama ne tik maistelis. Sunešė ir vitaminus, ir šukyčių beglobiams, ir va, tų padėkliukų, ir gultelių, tiesiog paklotėlių, kad, nu, kaip kas įsivaizdavo, kaip galima padėti. Turime labai padėkoti tėveliams, kurie labai aktyviai įsijungė nešant nuotraukas, nešant maistelį gyvūnėliams, tikrai, jeigu jie girdės, labai nuoširdus ačiū jiems. Dar norėčiau pridurti, kad šita mūsų visa akcija, visa šitas beglobiam gyvūnėliam nebuvo toks sausas, kaip atrodo iš pažiūros. Tiesiog prieš mokyklinių grupių pedagogės organizavo šventę, kuri tikrai buvo turtinga ir sufilmuota medžiaga, kaip gyvena tuose namuose tie beglobiai gyvūnėliai. Ir žinokit, ne vienam vaikeliui riedėjo ašaros, spurdėjo širdelė. Aš manau, kad mes iš tikrųjų pilnai išpildėm savo lūkesčius, savo norus, savo tikslus ir pasibeldėm turbūt į kiekvieną vaiką. Buvo kalbama su vaikais, kaip reikia gyvūnėlius globoti, apie jų ligas, apie jų priežiūrą, kaip nereikia jų skriausti. Man atrodo, kad vaikai įgijo labai daug žinių. Šita akcija dar tęsis iki kada, dar kada gali kreiptis ir tėveliai dar nešti visos. Iki spalio 12. Jau rytoj paskutinė diena. Ir kur visos šitos dovanėlės keliaus, priminkit? Šitos dovanėlės visos keliaus į Kauno gyvūnėlių globos namus penktakoje. Viešoji įstaiga 5 pėdutės – tai savanoriška šunelių ir katinėlių prieglauda, kurios tikslas – nežudyti gyvūnų, o globoti tol, kol kiekvienas jūras jiems tinkamus namus. Pagrindinis įstaigos pajamų šaltinis yra 2% gyventojų pajamų mokesčio ir nebejingų žmonių parama. Ar nešiai gyvuliuką maistelio, ar kokių tai žaisliukų, ar nešiau. Ką nešiai būtent? Maistą. Ar pati turi kokį gyvuliuką namuose? Turiu. Ką turi? Triušį. Ar myli triušį savo? Taip. Šuniuką. Ar didelį šuniuką? O ką tu nešiai tai gyvūnų globos dieneliai? Kokias dovanėlės? Maistą. Aš turiu namuose papūgą. Vieną papūgą? Ar labai triukšmauja papūgą? Šiandien naujienų buvo tiek. Iškart po žinių kviečiame žiūrėti specialią laidą Tiesioginis eteris.